pusiaukelį iki pakrovimo. Ką tik įvažiavau į Pensilvaniją. Man pakrovins Pensilvanijos valstijai. Reikia važiuoti į lentpjūvę. Krausiu malkas rytoj. Šiandien niekaip nespėsiu, nes iš tikrųjų iš ten, kur išsikroviau, iš Virdžinijos Ričmondo, iki pakrovimo 600 iškas abiškai kilometrų. Ir taip pat niekaip nespėjau šiandien. Nes lentpjūvė iki 4 te dirba. O mano taip pat taip pakrovims rytoj užbokins kaip tik tai rytoj rytą. Tai va, šiandien nuvažiuosiu į vietą. Sustojau pasitikrinti, man čia gerai navigacija rodo, nes ten Pensilvanijoje tokius ten kalniukai, tokie kalnai visokie, daug kelių negalima kur trakams važiuoti, tai sustojau pasitikrinti kaip čia mane vet, nes Google'as veta į tiesiausių kelių ten per vingurius visokius, tai ten tai tikrai negaliu važiuoti, nevažiuosiu. Va, matosi, kur aš stoviu, va, kur sunkvežimis. Čia ta žalia žemė, kaip čia pavadinti. Čia Marylandas. Aš tik taip pravažiau Marylandą. Ir va čia va ta pilka spalva, čia Pensilvanija jau. Žiūriu, kaip čia važiuot. 70. 99. Aš maždaug tos kelius čia žinau pagrindinius. Žiūriu, kaip čia toliau mane ves. Čia kažkokį kampą leip nukirsti, kur čia. O to šito nežinau kelio, 350. Ar man geriau važiuoti tiesiai iki 99, iki 322. 322 tai tiksliai žinau, kad galima važiuoti. Nes būna, kad ir čia sunkvežimio navigacija šiaip yra, bet na, irgi būna, kad užpjauna grybą. Po ženklais nepakiša, bet būna taip tiesiog, kad pavyzdžiui, šitas kelias gal trumpesnis, bet ten visokie šviesaforai, kaimai ar kas, tai geriau važiuot biški toliau, bet geresniu keliu. Greičiau paršiausiai nuvažiuoji. O je, čia pabėgo. Toliau į 80, nu 80 jau gerai žinomas. Ir toliau 255, šito 255 irgi suvažiavęs. Kalnai tenai. Ir paskui pasukti 120, va šito nesuvažiavęs, šito nežinau kelio. Ten irgi kalnai. Ir mano lempija va čia yra, Emporium. Koks kaimas. Nes Google'as veda, tai va šitų va, vingiuotų kelių. Jo, netgi ne šitų. Čia kažkaip patiesiai. Čia tiesiai kažkokį kelių, kur čia tų vingiuotų, tai tikrai nepravažiuosi niekaip, be šansų. Kad ir tušės, aš ten tikrai nerizikuosiu. Jo, maždaug ta navigacija gerai rodo. Gal šitą ir važiuosim. Kiek čia liko man? 310 km. Atrodo ant žemėlapio netoli, bet 310 per tokius kelius, tai 4 valandus drąsiai. Resterija, o ten tie mano kalnai, jeigu matosi per telefoną. Čia resterija, tualetas. Kavos yra atsigerti, jeigu nori. Ką važiuojam toliau?
Reikia privažiuoti prie savo pasikrovimo vietos, prie tos lentpilės. Nežinau, kur čia tiksliai yra, nesu buvęs. Juos man Google'as atves į vietą. Pasižiūrėjau per satelitą ten, kur tiesiog privažiavimas yra. Pasižymėjau. Juos nebus jokių vartų nieko, nes... Tai noriu šią naktą apsistuoti. Man ir to rytą nereiktų niekur važinėti. Kiek čia liko dar? Vieną mylę. Pusantrą kilometrą. Tai visas miestelis čia. Tamsi, nieko nesimato. Bjauru važiuoti iš tikrųjų, kai nieko nežinai, ką darysi, nėra būtinių. Kažkur netoli, kažkur spilsi. Man į dešinį liti. Tik tai kad čia jo yra tiesiog. Dar kažkoks posūkis, šito posūkio turėtų būti kažkur. Čia. Per daug neskubėti, kad nepravažiuoti. Pravažiuosiu, paskui neaišku, kur apsisuksi. Gal tai būtų, kad reiks ilgai važiuoti apsisukti. Man atrodo, čia va, kur tie kaminai garoja, kažkas panašaus, ten lyg kažkokia fūra stovisi su šviesom. 700 meters to destination on right. Na, kur tas kiems? Stop. Turn right. Nieko nestop. Iš kur tai čia? Suprantu, turėtų būti čia, na, į kairę. Ką gal susistumsi, nieko baisaus. Thank you.
Viskas pakrovė. Užsidėjau diržus. Priekį ir gale mažiausiai turi būti po 3. Aš ant kiekvieno užsidėjau po 3 diržus. Suramė galvą. Medis čia yra uosis. Aštri angliškai. Nėra toks sunkus kaip ąžalas. Nors tai gerai. Dabar beliko užsitentuoti. Užsitentuosiu ir judėsim. O čia lentpivė. Džiovin medį. Kalnai. Ten, nežinau, matos propeleriai sukaso viršui. Neapdirta mediena džiovin. Tai va. Ką, viskas susitentavau. Važiuoju atgal, sustojau čia. Resterija tokia šalia. Šalia netoli kur pakrovė. Tarp kalnų va kažkokia. Ten upelis kažkoks tai. Einu pasižiūrėsiu, kas ten. O, nedidelis kažkoks upelis. Iš kalnų viršaus turbūt tek. Rastai perversti. Čia kalnai tokie aplinkui. Nėra šalta labai, kiek 4 laipsnių. Apledėjo va viskas. Čia žuvies tik abejoju, aš tikrai nėra. Neves. Bebrai vieni gyvena. Ką važiuoju, nes tik važiuot namo, užtenk čia keliauti. Pagaliau baiginėjau savo reisą. Jau Monrealio priemiesčiai. Tuoj būsiu nuo Laibusių kieme. Netoli man čia. Penktadienį vakaras, vėlo jau kiepšiai. Pusė 11. Susirėlinau labai. Negeriausias iš tikrųjų reisas toks. Bloks neįgers, toksai average gavos. Nu, aš pats kalts, nes aš antradienį labai vėlai pradėjau, nes pirmadienį dirbau po vietą, o mum po vietą už valandą smog, tai aš užtempiau tų valandų, labai vėlai baigiau. Tai automatiškai gavos antradienį, kad aš vėlai tik, tai, nu, vėlai po pietų tik galėjau pradėti. Štai taip dar ten dėl. Sniego pūgas ten Amerikoje, dar visokie orai ten tie blogi. Ne kažkas. Negaliu sakyti, kad ir blogai. Bet jeigu būčiau susisukęs greičiau pirmadienį, antradienį papradėjęs automatiškai rytą, šiuo būčiau tada trečiadienį išsikrovęs, ketvirtadienį išsikrovęs, rytą. Gerai, jau ketvirtadienį vėlai vakare, va tokiu laiku būčiau namuose sėdėjęs. Arba blogiausiai atveju, kaip penktadienį rytą. Aš tos pačius pinigus. Arba tūsinos vaikiai. Penktadienį vidurnakčių. Nieko baisaus, aišku, negrės. Bet toks ne mano stiliaus eisiaus. Aš mėgstu greitai. Važiuoju, įsikrauni, pasikrauni, grįžti atgal, viskas. Savo darbą padarėjai, važiuoju namo. Visą gerą. Nu, yra kaip yra, nieko nepadarysi. Voks irgi ne per geriausias čia. Iškiai atvėsa. Per nulį. Svarbiausia, lietus lyja iš pradžių. O dabar pradėjo šalti čia.
visas gatvės bus plikledis. Šią nakt, man atrodo. Aišku, šios pagrindinės druskos privaryta yra pelna. Bet šiaip atsargiai reikia. Kiek man čia 7 km? Kiemas pačiam Andrėlį. Vakarų pusė. Numėsiu priekabą. Pastatysiu galvą ir važiuoju namo. Man iki namų kažkur tai. 10 minučių važiavimo maksimum. Netoli, aš jį gyvenu. Va koks mūsų kiems. Tik tai trūks pačiūžų. Dvins plikledis. Viski kreivai važiavano, bet ką aš padarysiu. Tokia ledo, kaip aš jiems mėsiu. Dar iš įgalėjau galų stumti. Manos, kad šiandien nebestumsiu. Nes kiti konteineris irgi va numetė, kiek įvažiavo turbūt tiek va. Nes čia įkalnė tokia yra. Tokia įkalnė, tokia grįna ledą, tai žinai. Čia dar biški vietos yra gali iš tikrųjų galėčiau pasakyti. Aš žinau, čia bandyt ar pasunti, nebūtų. Balas, plėts. Na, gal bandysiu pasumbiškai. Aš pažiūrėsiu, kas gausiu. Vieta yra tai sukas. Gerai, biškį į priekį pavažiuojam. Vėl atgal. Mena. Skersą prieko paimt. Laužės žirklėm. Bandam dar biškį. Gal šiais galų pavažiuot. Ne, švies nieko. Švies nieko. Pabandysi į priekį pavažiuot. Įsibėgi. Šitaip. Žiūrim dabar, kas gausis. Važiuojam dabar. Važiuojam. Viskas bus gerai. Nieko aš negaliu jau padaryti. Jis pamokė pat galą dar. Jo. Viskas gerai. Ne vaikštai, bet čia užai. Gerai, traukiam rankinį.
priekabas. O, po kojas gali susukti. Kojas. Aš išsigavau koją į laiptelį. Dar tą ledą. Šlangės laidas. Aba. Sargi reikia nenusišiau, kad šiandien galvo gali prasiskelti viską. Atsikabin, priekaba, aba. Viskas. Man tik reiktų vieną bairį pasidaryti. Man reiktų tų gumyčių biškį pasimt atgal, nes aš. Nenoriu jų visų palikti, priekaus man jų reikės. Kitai savaitėj. Gerai, einu pažiūrėsiu, ką galiu pasimti.